Šioje vaizdo medžiagoje užfiksuota nejauki situacija. Siužeto autorius viename Brazilijos prekybos centre nufilmavo, kaip vaikinas bando pasipiršti savo merginai. Besiperšantis vaikinas buvo užsakęs ir muzikantą, kuris griežė smuiku. Jaunuolis su puokšte gėlių priėjo prie savo merginos ir paprašė jos rankos. Tačiau merginos reakcija buvo visai kitokia, nei jis tikėjosi. Mergina atsisakė priimti gėles ir nesutiko tekėti už vaikino, o po kurio laiko jis su kartu buvusia drauge tiesiog pasišalino. Vaikinas akivaizdžiai liko sutrikęs ir labai nusiminė. Visą šią situaciją matė aplinkiniai žmonės, bandė paguosti ir palaikyti vaikiną aplodismentais.